Na, labai tokios įdomios 24 valandos, sakau, sužinojau irgi tik vakar 4 valandą prieš pat treniruotę, kad reikės treniruoti šiandien ir debiutuoti. Tai sakau, tai tokios ir mintis, reikėjo tiesiog pasiruošti kažkiek rungtynėm, kiek galim, bet žinojom, prieš ką žaidžiam. Tai sakau, viskas kaip ir okei šiandien gavosi, bet kovojam, bent jau pirmą pusę, bet viskas jau nesigavo. Gal galit kiek plačiau papasakoti apie tas 24 valandas, kaip jos atrodė, kaip tas pasiruošimas vyko? Na, viskas labai greitai, sakau, tiesiog skambutis buvo komandos sprendimas atleisti vyriausiai trenerį, tai reikėjo asistentas, aš esu vienas komandai, reikėjo tiesiog perimti vairą, tai tiesiog viena treniruotė vakar, šiandien viena treniruotė, kažkokie labai minimalūs pakeitimai ir tiesiog ėjom ir kovojom šiandien. Pernai dirbote Kaune, dirbote su Žalgirio organizacija, su dubleriais. Koks jausmas, kad būtent prieš Kauno Žalgirį teko žaisti šias pirmasias rungtynes? Nu, toks labai kažkoks malonus sutapimas, aišku. Jo, tai praeitais metais dirbau tiek RKL, tiek NKL buvau asistentas. Ir puikiai pažįstu šitą stafą visą Žalgirio. Tai ir prieš rungtynes buvo poro pokalbių, sakė sėkmės, linkėjo tokių dalykų, bet jausmas, tai sakau, labai geras, kosmosas, sakyčiau, biškį, toksai šiandien, bet smagu tikrai, stengiausi mėgautis kiekvieną minutę. Apie pačias rungtynes, dvi labai skirtingos rungtynių pusės, koks buvo pagrindinis skirtumas žvelgiant iš jūsų perspektyvos? Taip, tai pirmą pusę tikrai ir su tą energiją pradėjom, turėjom tą full house vadinamą šiandien žiūrovų pusės, ne, tai tikrai gera energija, tą ir akcentavom rūbiniai. O trečias kelnys irgi akcentavom, kad pradės tikrai agresyviau Žalgiris ir tikrai fiziškai jautėsi, net sakau, nuo šoninės linijos, ant kiek fiziškiau, ant pražangos ribos viską keitėsi. Tikrai buvo sudėtinga užatakuoti, ką norėjom atakuoti ir šiek tiek gal ir jėgų pritruko gale. Pirmosiose rungtynėse dar užvakar debiutavęs Tajus Gordonas baigė su neigiamu naudingumo balų skaičiumi, šiandien atrodė kaip kitas žmogus aikštėje. Kiek jūsų manimu jis bus svarbus tolimesniame Gargždų sezone? Taip, tai tikrai buvo biškį gal sudėtinga jam pirmadienį, tos pirmos rungtynės. Ruošėsi, tikrai pasiruošimo etape buvo labai, labai neblogai atrodė. Ta prasme, treniruočio procese labai neblogai atrodė, bet rungtynėse gal šiek tiek perdegė, nes buvo, nežinau, starto penketa gal įmestas, nežinau. Bet šiandien tikrai padaręs kažkokias išvadas ir agresyviai pradėjo ir kažkokie, sakau, tie metimai, nebijojo mesti. Sakau, viskas gerai, gal šitų minučių. Šiaip labai efektyviai sužaidė tai, bet žiūrėsim, aš manau, jam tik tais į viršų viskas. Kiedrius Staniulis ir Aurimas Urbonas negalėjo padėti komandai šį vakar, kada galima laukti jūsų grįžimo? Tai aš labai tikiuosi, kad jau kitose rungtynėse su Prienais mum labai svarbios rungtynės, Prienam irgi, tai tikiuosi jau visas bus, visas sudėtis prieš Prienus. Visų pirma, labai džiaugiuosi, kad šiandien buvo pagirbtas Renaldas Eibutis ir pačiam teko garbė jį treniruoti metus laiko. Tai manau, kad gera asmenybė ir palanga išlošė turėdama tokį žaidėją, užauginusi tokį žaidėją, tai sveikinime jam su jo puikia karjera ir su jo įvertinimu. Na, o šios rungtynės, jeigu prie kažko reikėtų prikipti, tai turbūt būtų pirma rungtynių pusė. Nebuvo jinai super prasta, bet galėjom su mažiau klaidų ją užbaigti tiek puolime, tiek gynyboje, na, o antroje pusėje sutvarkėm reikalus ir nušovėm du zuikius, davėm lyderiam pailsėti, mažiau žaidusiems, grįžusiems po traumų ir lygų, šiek tiek davėm daugiau minučių įsijausti į ritmą, taip kad antra rungtynių pusė, kaip sakant, pakeitė visą balansą ir patenkinti rungtynį. Iki ilgosios pertraukos Gargždai atrodė kitaip, negu atrodė po jos. Ar tai buvo būtent pilnai išparduotos arenos priduotos energijos efektas, ar jie ir kažką labai sėkmingai darė aikštėje? Na, visų pirma, 11 taškų, kurios praleidom greitam puolime. Čia jau visom rungtynėm yra didelis skaičiai, o pirmiem dviem keliniams yra per daug. Pora tritaškių iš blogų pagalbos, 6 taškai, tai va, kaip dabar stovi iš tų 33 atimk. Šiek tiek, nors tų taškų jau apie gynybą būtumėm galėję kalbėti kaip neblogą.
Na ir be abejo, ir Gargždai šiandien atrodė gerai ir jie nusipelnė, jie pirmoje pusėje žaidė gerai. Tuo pačiu sveikinimai iškovojus pergalę turbūt arčiausiai savo gimtinės per savo darbo Kauno Žalgiryje etapą. Ar turėjo ypatingos reikšmės tai, jog žaidžiate Palangoj ir ar turėjot atvykusių palaikyti žmonių iš Darbėnų? Na, turbūt gerai pastebėjot, kažkada yra tekę žaisti Šventojoje, bet teko pralošti, dar žaidžia nacionaliniai lygoje, pralaimėti. Taip kad dar arčiau, o šiaip tai jaučiausi irgi didelį palaikymą, tiek namiškių, tiek nemažai darbiniškių, palangiškių ir klaipidiečių, nemažai arenoje, taip kad kažkaip jaučiausi šiek tiek kitokios buvo rungtynės, nes daugiau pažįstamų veidų.